mano personažas Andrius visiškai kitoks. Tai žmogus pakliuvęs, sakyčiau, tokia Adamsų šeiminėlė. Žinai ką, aš tave tuoj pat paduosiu į teismą ir aš tave įkišiu į kalėjimą ir tu ten supūsi. Aš pasakiau, arba sentimentai, arba šeima. Noriu tikėti, kad mūsų serialas bus įdomus tiek ir vyresnio, tiek ir jaunesnio amžiaus žmonėms. Tėtis niekada nepaliks tavęs. Aš labai tave myliu. Ir aš tave myliu. Padaryt man masažį, tai erotinio pageidaučiai. Mūsų seriale bus daug aistrų, aštrių, konfliktiškų gyvenimo situacijų. Nemano, bet kartais pavyksta, nors meilė išnyksta. Mums jas kitą supras.